Galėjau pamatyti tikrai visą mūsų saugų. Mes iš tikrųjų norėtume ir toliau tokius dalykus sudaryti dvasinės kaip maketus ir Tunežyje ir kitose miestuose, kad iš tikrųjų būtų daugiau žmonių ateinančių, kurie netikintis, kad jie įtikėtų pas tuos maketus. Iš tai mes turėsime paukotis, kad tie maketai investuotų ir kelionėm, patekti išlaidas visus užpildus. Dalykus, visą savo nuodėmes, ir kad iš tikrųjų mes keistumės ir kas kartą, kas dieną, kas minutę, ir nėra tokių kaip tu.
rankas, aukštas rankas, kad iš tikrųjų padautų viešpačiai, tiesiog mes jos laimėm, aš turėjau visus tos finansus viešpačiai, iš tikrųjų, kad nuduosytų žmonių nuodėmingų viešpačiai ir įsivaduotų savo nuodėmes, kad jie daugiau tikrai nebegėtų tenais, nebegėtų, neapgūdinėtų, nemeluotų viešpačiai, mes iš tikrųjų prašome mus laimę viešpačiai ir kad mes per tos finansus galėtume daugiau nuveikti viešpačiai dievų darbų viešpačiai, tiesiog, kad įdomu dievų išlaikyti.